Sveiki bičiuliai. Artėja tas stebuklingas metas, kai vakarais mausime prie upių, stebėsime lašalų šokį virš vandens ir žuvų bulkas, renkant juos nuo paviršiaus. Tai yra stebuklingas metas, visi muselininkai to laukia ir tam metui pasiruošt pradėsime nuo paprasčiausių lašalų. Taigi, oliv spalvos lašaliukas iš CDC ant tiesaus kabliuko. Taigi, šitai museliai aš naudosiu Kamasano B170 kabliuką, šiek tiek ilgesnių kotelių. Tada pilkas Ultra Thread vedantis siūlas. Uodegėliai Coq de Leono plunksna, raiba graži tvarkinga. Kūnui ir sparnui oliv spalvos CDC plunksna. Akotėliui Badger skalpa, genetinį skalpą, plonos ilgos plunksnos žymiai patogiau dirbti. Na ir žinoma, įrankiai, lakas, žirklės, čiumpam procesą. Vedantį siūlą prisitvirtinu prie kablio ir didelių paslapčių čionais nėra. Kerpu lauk, kas nereikalinga. Išsirenku gražią uodegėlę. Coq de Leono plunksnos turi tokią savybę raibumas. Gražūs segmentai, ilgi, raibi, be jokio pūko. Štai jie puikiai tinka nimfom ir sausom muselėm, būtent uodegėlėm. Išsirenku kelis segmentus, šiek tiek daugiau. Jie labai ploni, tai paimsiu štai tiek. Normaliai lašalas turi tik tai 3 šerelius uodegoj, bet aš manau žuvis skaičiuoti nemoka ir kadangi jie labai ploni, aš jų įrišiu daugiau. Tvirtinu uodegėlę prie kablio. Jos ilgį darau maždaug kabliuko ilgio. Maždaug kabliuko ilgis. Dedam iš viršaus. Apviję po apvijos prispaudžiame iki galo. Kaip visada, ant tiesaus kabliuko rišame museles tik ant tiesios dalies. Kabliukas pradėjo linkti žemyn, čianais jau nebelipam, nes tada mum uodega žiūrės žemyn. Mes norime ją tiesią gražią padaryti, kad jinai gražiai tūptų ant vandens paviršiaus. Prisitvirtinam, nukerpam nereikalingas dalis ir toliau tiek ir kūnelį, tiek ir sparnus padarysiu iš tos pačios CDC plunksnos. Įsitraukiu šiek tiek plunksnų. Didesnį kuokštelį, kad būtų patogu rinktis. Ir kūnelį aš visą laiką naudosiu pačias didžiausias plunksnas, nes man reikia padengti visą kūną, reikia pravynioti ir jeigu didelė musė, tai ypatingai didelių plunksnų reikia. Be to, tos didelės plunksnos sparnam, jeigu aš naudosiu tas didelės plunksnas, tai išnaudosiu tik tai viršutinę dalį, visa apačia liks. Taip, aš geriau ją panaudosiu kūneliui. Na, o toliau reikia išsirinkti 2 panašias plunksnas, simetriškas, iš kurių galėčiau padaryti sparnelius. Man šitos 2 panašios. Panašies sudedu gerąją pusę vieną į kitą, kad gautųsi tokia štai V forma. Jas galiu pasiglostyti, šiek tiek su nagu perbraukti, suvienodint ir turėsiu va tokius sparnus. Mane tenkina, reiškia sparnus įsirinkau, kūną įsirinkau, keliaujame toliau. Plunksną tvirtinu plongaliu į kabliuką, įtraukiu. Ir dakeliauju su siūlu iki pat galo. Čia apsisuku, grįžtu vėl į priekį. Griebiu plunksną žnyplėmis. Susuku ją. Ir keliauju dengdamas kūną.
Šis metodas yra pakankamai paprastas, bet plūdrumo prasme jis yra tikrai geras, nes CDC plunksna yra tikrai labai plūdri. Be to, aš panaudoju ir plunksnos kotą, kuris yra kaip šiaudelis. Tai dabar aš kūno viduje turiu tą šiaudelį, kuriame yra oro, o išorėje CDC pūkus, kurie yra riebus, gerai plaukia. Ir taip aš pagerinu muselės plūdrumą. Ir čia vienu šūviu nušaunu kelis zuikius, nes dar ir išnaudoju didžiasias plunksnas, kurios kartais atrodo mažai kam tinkamos. Taip, prisitvirtinu, priekyje pasilieku daugiau vietos, nes man reikės uždėti dar akotėlį ir sparnus. Ir turiu štai tokį pūkuotą žvėrį. Jį galima papešioti, galima apkarpyti. Aš daug nepešioju. Man atrodo, tai primena kojas ir tegul būna. Gal šiek tiek nuo galo nupešu, bet visą kitą aš palieku. Sekantis žingsnis. Išsirenku plunksną akuotų įvynioti. Gražią siaurą plunksną. Imu aš ją intuityviai, net nematavęs, nes pasitikiu savimi. Jum geriau pasimatuot ir pasimatavus turėtume turėti akotėlio ilgį maždaug iki tos linijos, kurią turėtume pratęsus kabliuko smaigalį. Maždaug tiek. Gali būti iki 1–1,5 karto, gali būti ilgesnė. Plunksną aš visada pasiruošiu prieš vyniodamas. tą minkštąją dalį atšukuoju į priešingą pusę, nupešu ją, jinai man nereikalinga. Aš asmeniškai mėgstu nusikirpti ir pasilikti vos porą milimetrų tvirtinimui ir grįžtu atgal prie kabliuko. Tvirtinu blogąją pusę į išorę. Gerai prisitvirtinu ir keliauju. Apie po apvijos keliauju į priekį, tada apsisuku, grįžtu atgal kryžiuodamas apvijas, apsisuku, grįžtu vėl į priekį, padarau tankų gražų akotėlį. Visą tai pritvirtinu vedamuoju siūlu. Viską lenkiu atgal. Kelios apvijos priekyje užtvirtinimui. Bent vienas mazgelis atsargumo sumetimais. Ir plunksna keliauja lauk. Paskutinė dalis – sparneliai. Sparnelių sausai museliai, taip pat ir šitam lašalui, žinoma, galima dėti labai įvairiai. Galima jos dėti pačioj pradžioj, pradėti nuo sparnelių, pasistatyti jos į vietą, tada rišt muselę. Galima jos dėti 45 laipsnių kampu, kad jie žiūrėtų į galą. Galima dėti tiesiai. Šiuo atveju aš uždėsiu sparnelius, kad jie styrotų šiek tiek į priekį. Šitas variantas man patinka, nes muselė gana gerai išsibalansuoja, jinai labai gražiai visą laiką tūpia ant paviršiaus ir tie sparniukai gražiai plaukia tokia V forma. Taigi pirmiausia, aš grįžtu prie savo V raidės, atsišukuoju storgalį į priešingą pusę, pasiruošiu, kad galiukai būtų lygus ir turiu atsišukuoti man reikiamą ilgį, žinoma, aš tai darysiu matuodamas. Pasimatuoju, ilgis turėtų būti maždaug kaip kūnelis, gal šiek tiek daugiau. Šitas ilgis mane tenkina, tų pūkų aš nenupešu, jie man padės kontroliuoti plunksną, tiesiog kaip tarnaus kaip rankenėlės, suspaudžiu ir visą laiką turiu lygiai gražiai sparnus. Jeigu nupešiu, jie gali pradėti sukinėtis. Dedu sparnus iš apačios, aplinkui kabliuką. Kampu į priekį ir prikabinu keliom laisvom apvijom.
šiek tiek įveržiu. Dabar metas pasireguliuoti ilgį. Už storgalių įtraukiu šiek tiek. Už vieno, už kito. Sulyginu sparnus. Ilgis mane tenkina. Dar porą apvijų. Tada šiek tiek atlenkęs atgal dedu porą apvijų iš priekio. Ir uždedu baigiamąjį mazgelį. Mano sparnai dabar yra užfiksuoti. Plunksnos širdis toj vietoj, fiksacijos vietoj yra sulinkus, reiškia, jie laikysis tvirtai, neišskris, nepasimes. Kerpu lauk plunksnos storgalius. Prieš tepant laką galiu dar šiek tiek pasitaisyti, nes lakas paskui viską užfiksuoja. Paskui taisyti jau tikrai nebepavyks. Na ir pabaigai lašelis lako į galvutę. Kaip visada šiek tiek lako pakliūna ir į akutę, todėl aš pravalau ją su adata. Viskas, baigta. Vienas paprasčiausių lašalų, vos iš kelių sudedamųjų dalių, ant tiesaus kabliuko, puikiai gaudantis kiršlius ir upėtakius ir visas kitas žuvis, kurios mėgsta rankioti lašalus nuo vandens paviršiaus. Taigi, jei patiko ši muselė, spauskite patinka, sekite mūsų kanalą, prenumeruokite, dalinkite su draugais. Na, o medžiagas, kurias naudojam šitai museliai, galite rasti aprašyme apačioje po video. Ką susitiksime prie upės? Lašalas tai skrenda.